Labas rytas, pirmadienis atėjo. Žodžiu, užsičetinau su Gabi ir Šarūnu. Tai susikroviau pusryčius, iššokai ir nieko į darbą, nes man atrodo pavėluosiu. Žodžiu, su Tomu padarėm labai didelį pirkinuką. Tai pažiūrėkit, ką jis daro. Mokosi. Tai nusipirkom droną. Patį naujausią, patį šustriausią. Su batareikom ten, kur Europai nepardavinėjo. Nu, žodžiu, excited, bėra kaip, tai laukit vaizdų. Tomas happy su maisteliu. Antrą kartą jau valgo. O aš iš tikrųjų taip mėgstu šitą funkciją, dabar tiesiog per laikrodžių pasileidžiu ir galiu, kad dabar žmogus atėjo man gėda. Funkcija, tavo dėkti. Paimam ir išjungius. Nu gerai, bus pabandyta ryžiai su grybų padažu. Ir mėsytę pažadėjo Tomas, kad kaip pas mamą. Tai bandysiu. Na, šiandien vėl turime fake Cezario salotas. Labai skanu. Puikia diena, laisva diena. Ilsimės prieš tikriausiai 6 arba 5 dienų iš eilės dirbimo dabar. Tai vat. Oh my god. Oh! Matėt kaip arti buvo? Oh my god. Oh! Taip arti. Eik tu savo. Tai didžiausia pramoga čia pamatyti mešką, nors kiekvieną dieną matom, bet vis tiek labai smagu. Vos į restoraną neįbėga iš tikrųjų. O aš spėjom duris uždaryti. Amerika yra keistuolių miestas. Ne miestas, šalis. Atėjo moteris, sako, noriu šito. Parodė. Ir aš tiesiog įmušiau ir pasakiau kainą, ten $9 duom 5. Sako, ne, aš noriu tuščios skardinės. Sakau, nu, neturim. Sako, aš noriu nusipirkti tuščią skardinę, už kiek parduosim. Aš žiūriu ir biškį nesuprantu, ką mėleplės. O ta skardinė tiesiog turi labai gražų dizainą, tokia saulytę. Ir jinai sako, aš kraftinu ir renku tam gražius tipo dalykus. Ir jinai tiesiog pasiemus dėžę kažkokį, tą tokį popierių nuo maisto, žinot, kur kaip burgerį įdedi, kad riebalai, žodžiu, nepersiskartų per dėžutę. Nu, žodžiu, tokių keistų dalykų. Man sprogo smegenis, tiesiog tuščią skarmonkę norėjau nusipirkti. Žodžiu, update'as, tai ta moteris atėjo, nusipirko pilną skardinę ir liepia išpilt tą skardinę mum į stiklinę ir taip pasako, čia gėrimukas nuo manęs jums. Nu, mes negeriam, bet kažkas bus laimingi. Antras patiekalas šiandien. Kaip vertinam? Geriau buvo prieš tai ar dabar? Buvo labai vienodai, labai gerai. Senas buvo toks šviežias, gavištas toks reikesnis, bet... Šiandien pas mus yra gaminimo dienelė tokia, ne? Nu, vėl einam namo. Oi. Kas? Su Tomu po darbo išėjom pasivaikščiot. Davė va saudžių. Ir pažiūrėkit. Va ten va. Gražuolė meškutė. Bet kaip gražiai, pažiūrėkit, nueina per tuos. Darom kavuką, o ten varna daro sisiuką. Ta man pohožė, neįstum. Ne mano kavinė, mano kavinė. Aš tikrai neįsirgiu. Va eina žmonės, o varna chill kamara. Eikit, eikit. Visi žiūri tą. Ką man tą daryti? Ei, gelbėk, nu taigi tu mokai. Žiūrėk, nušoka, va. Nes tai mane nežiūrėk. Ne tau darau šitą kalą. Senai tai buvo, kad einam kartu po pietų į darbą ir dar kad trumpom rankovėm ir toks nuostabus oras ir nėra vėjo, ne? Šiandien Tomukas truputį liūdnas, nes mūsų dronas užstrigo. O kur pamiršau kokie nuseklės, žodžiu. Atikėsiu šiandien gal.
Nu, žodžiu, Tomo pirmas omletas gyvenime. Nežinau, galit komentaruose parašyti grožį, kaip vertina, bet skonis labai geras. Tai va šitoj krautuvėlėj nusipirkom skaniest. Parodyk dažyti. Pažiūrėkit, kaip fainai grįžta žmonės su džetskiais iš turo. Leo, gal pasiūlom jam ir varom. Kam jau? Nu kažkam. Tai turime nusipirkę 2 skonius. Aš išsirinkau, gal tai tavo riešutų sviestą, Dieve mano. O mano su sausainiais, ne? Nu, try. O, žmogus minkštas. Labai saldu. Good. Labai saldu. Tavo rysis prie mano įdavė. Mano oreo. Nu ir spėkit, kasgi atėjo. Net negalėjom normaliai labai suvalgyti, tiesiog einam į paštą. Back, happy. I think my shows that it came, right? Alright. Just here? Kodėl tai Primo dėžę supakuoti? Žinokit, ne Amazonė pirkom. Labai mažytė dėžė atrodo ir labai lengva. Tik biškai bijom, kad plyta tiesiog įdėjo. Tomai, paaiškink situaciją, kas dabar vyksta, nes aš biškai galiu nusišnekėti. Važiavom droną, bet vienas valdiklis neveikia. Nu pasakyk, kad mes įpirkom naują, iš eBayaus. Iš eBayaus, tai yra galimybė, žmogus priima, grąžina pinigus, bet labai geras dylas ir aš nenoriu prarasti dylą. Žodžiu, tai jau investavom pinigus ir nusipirkom šitą. Dar turime stalčiui. Tomai, kodėl neklausi, kodėl instrumentai, tai yra įrankiai darbo, yra stalčiui? Kokie? Aš viską padėjau į stalčių. Ai, Nes mano atrašė bosas, nes aš prieš tai buvau paklausus, ar turi jisai įrankius. Ir jis parašė, jo turiu vieną, atnešiu toj. Ir aš įsigandau, kad jis ateis, nes čia yra jo įrankiai, kuriuos mes nuėjom ir pasiėmėm iš kavinės. Nežinom, kad tokių visokių turi. Žodžiu. Tai dabar misija yra sutaisyk droną. Tęsiam drono taisymo istoriją. Žodžiu, Tomas atidarė droną. Jau buvom biškai praradę viltį, kad nieko nerandam, bet Tomai dabar paaiškink visiems. Niekas nesupras. Žodžiu, Tomas savo studijas išnaudoja Max. Ir taip gyvenime gelbėti visokie dalykai. Proud. Eina biskį susigėdęs, nes tikrai ir savim pats didžiuojasi. Aš irgi. Tomas savo natūralioje aplinkoje. Maždaug taip atrodo ir pas mus namie stalas, kai tu kažką konstruoji. Visiškai namų vaibas. Nu, parodyk, kad banalūtė. Ai, nu, žodžiu. Ten tokia mini Nu, tai va čia detalė, detalytė. kuri į tą skylę dedasi, kad jinai sukiotųsi. Jinai buvo nulus. Na, dabar jau sutaisyta. Na, pažiūrėjom. Nusipirkom moment kliūvą tokių. Dabar pažiūrėsim, ar tikrai tai buvo bėda. Manau, kad tai buvo bėda.
Ten jau knisa protą. O dabar da. Ką tu šypsenėlė? Pavyka. Pavyko. Veikia. Tik tai pusę dienos užtrukai. Bet tu čia gerai. Jo. Indijos. Nice. Ar jūs pasiruošę pirmam drono skrydžiui ir vaizdams iš dangaus? Bele, kaip skaniai kvepia. Čia man. Uhu, karštas muštiniai. Žodžiu, šiandien yra tokia buitinė diena, tvarkytis. O vakar Ignas pasakė, kad gal norim pieniškos sriubos. Vakar nenorėjom, bet šiandien aš tiesiog negaliu nustot mąstyti apie tą močiutę sriubos su daržovėm. Tai padarysiu. Čia yra mūsų namo parduotuvė, nenoriu eiti gilyn. Bet, kad suprastumėt kainas, tai už šitą sumokėjom $2. Nu, o jaučiu Walmart'e kokie 8 centų būtų. Čia jau. Mano maistas. Irgi. Nu, atėjom vėl pažaist. Nu, ne pažaist, mokintis labiau, pamukas nori. O tu nenori? Aš tai neleisiu šitą dalyką. Kaip smagu. Grįžome į darbą, rytiniai pamainai. Tai lengvai. Jo. Pažiūrėk, omletas. Sako, gal truputį per daug padariau. Skanaus. Likau viena, nes Tomas pamatė, kad Discord'e prisijungė jo tadukas ir eventukas. Tai reikėjo pakalbėti. Jinai į tualetą ir kalba dabar. Ir tikrai neatrodo, kad jis tik į tualetą su kažkuo kalba. Sveiki, mėlyjei mūsų vlogo žiūrėtojai. Šiandien aš Ignas, einu į darbą, pakaliu nuo 6 ryto, nuo 10. Ir norėjau su jumis pasidalinti keliais dalykais, kurie mane stebina čia. Tai dabar yra rugpjūtis, rugpjūčio 17. Nu tai realiai vasara, dar turėtų šilta būti. Bet šiandien man kvapuojant jau garai iš burnos, nes dabar yra vos 8 laipsniai. Ne, turbūt nieko nesimato, bet... Ir pažiūrėjau orų prognozę, tai kitas sekmadienį savaitės rodo 2 laipsnius naktį. Tai nežinau. Ja. Tiek informacijos, labai gražu šiandien. Biškį debesis žemai, kalnai gražiai atrodo.
Atrodo, kad pagal saulutę biški išlis. Vėluojame į darbą, nes neįmanoma praeiti. Tiesiog, I love it. Matot, kiek valandų. O pažiūrėkit, kas ten. Vat vėluoja. Kavų bene kiek vėluoja. Popietė, jau turėtume eiti namo, bet labai busy. Jau turime beveik 4000 pardavimų, kas yra 5000 maždaug per dieną šitoje skylėje. Dažniausiai, tai čia labai daug, nes dabar yra dar net nėra 2 valandų. Tomas skuba bele kaip. Ignas skuba bele kaip. Ką čia darai? Čia Čia klientų. 2 numerį, pamatau. Kliento vardas Ignas. Mes toliau džiaugiamės savo pirkiniu. Tai dabar galėsit pažiūrėti truputį įspūdingesnių kadrų, nes šiandien yra laivas. Tai Tomas tokį gerą šotą padarė. Ir atėjom į darbą pas draugučius, bet draugai dirba tik dviese, tai sunku išeiti jiem. Sekmadienis ir paskutinė savaitės diena. Tai šiandien yra istorija tokia, kad turim pasakyti bosui, kad išeinam iš darbo. Visą naktį suko pilvą. Ta prasme, sapnavau ten košmarus, įvairiausius scenarius, kaip pasakom bosui ir kaip jis sureaguoja. Bet gera žinia yra ta, kad mūsų Aistė nebuvo darbe, vyrukai prisėmė šitą sudėtingą dalyką ir nuėjo pasakė bosui. Tai žodžiu, jis sureagavo labai adekvačiai, sakė tik nuliūdo. Na ir tokį turim dalykėlį, kad reiks už nuomą susimokėti. Bet realiai mes atvažiavę čia žinojom, kad taip bus ir kad reiks mokėti nuomą. Tiesiog prie gero pripratom, kad jis neima už tavo nuomą pinigų. Ir laimingai gyvenam. 12 valandą, visi savais rūpesčiais gyvena. Miestelis apytuštis. Turime džindžerį. Imbieras? Imbieras, publikai, kuri nesupranta. Mėgsti imbierą, taigi labai. Baskono. Nuks wasabi. Bet tau patinka imbieras? Tas baskono. Nenoriu. Aš neragausiu. Nemėgstu. Man jau kvapas pradeda. Denalį pieši. Tomai. Labas rytas. Nebevoja? Ne. Nu va, 2 savaičių kalendaunas. Tomai čia domas, pasinešė. Visi žiaurėt, kas yra, taigi dirbti reikia. Žiauriai sunku diena. Aš jau namo, nepykčiau, jeigu paleisiu namo. Nepykčiau, jeigu atleisiu, gali, ne? Tai kokį man neši? Padariau Richardui kavytės. Einam paduoti. Thank you. Yeah, lesi. I made extra sweet.
Amazing. Good? Good. Amazing. Žiūrėkit, jums čia normalu už tokį maišiuką, kur yra vanduo, obuolys, čipsai ir vienas vargšas sausainis ir tiesiog ant vaizdo įdėtos garstyčios ir peilis. O, purvinas džempas. $2. Ir dar sumuštinis. Nu tai sumuštinis ten toks lievalas, ten 2 dolcai. Jo, bet vis tiek. Nu liūdna. Kaip jie tiek moka? Taigi. Ata. Goodbye.